Gyvenimo bangos. Apie ką galvoji? Apie tai, kuri mano smegenų dalis, kuria tokias genialias mintis? Viską dar labiau sujaukim. Mūsų rankose taiko ženklas, palmė šakelį, virto atominio ginklo. O ko tikėjomės? Jėdu tikrai labai užsispyrę. Nepagalvojom, kad vienas iš jų gali viską sugadinti. Tu teisi, plaštakė, tu teisi. Teisi. Šis pokštas turėjo patekti Gineso rekordų knygą, bet net finalo nebuvo. Bent būtume susituokę. Giliesi? Ar čia taip mane tikrini? Tai turėjau primykti nereikalauti susituokti? Pyksti ant manęs? Ne, tiesiog sugalvojom planą, kuris buvo pasmerktas žlugti. Tėtis. Taip, tėti. Jau baigėsi? Jau sveikint? Kaip suprasti? Neigiamai. Gamze, paskambinsiu tau vėliau. Jaudinuosi, ar jau? Ne. Tėti, važiuoju į universitetą. Galiu paskambinti vėliau? Įvyko kas nors blogo? Ar neryte turėjo būti? Taip. Ne. Ar susitokit? Gamze, paskambinsiu vėliau. Iki. Iki, tėti. Jie nesusitokė. Kodėl? Jis negalėjo kalbėti, ne šalia Eiliulį. Ji irgi negalėjo kalbėti. Tada galime ramiai skirstytis. Gal vėl paskambinti Jemanui? Neskambink, jis ant tavęs rėks. Tu teisai, duokim jam ramybę. Melskimės, kad ilgai nepyktų. Jemanas ant tavęs nesupyko. Kaip tai nesupyko, juk viską sugadinau. Pasmerkiau savo romano herojų nelaimingai pabaigai. Tikra nesėkmė. Atsiprašau, kad negalėjau paskambinti ir pranešti anksčiau. Maniau, kad nebepaskambinsi. Ačiū ir už tai. Atleisk, buvo tikrai svarbus reikalas. Svarbesnis už man duotą pažadą. Tikrai negalėjau ištrūkti. Nutiko kas nors negero? Neverta apie tai kalbėti. Neverta kalbėti, bet verta mane atstumti. Atrodo, čia taip susitikinėjama. Elif, atsiprašau, negalėjau ateiti. Jei būčiau galėjęs, būčiau atėjęs. Luktilk, aš šiek tiek sutrikęs, turiu susikaupti. Tai ir vėl susiję su Mira. Atleisk. Tau laimingai baigėsi. Jau nebeskauda. Matau, bet dėkoju Dievui, kad neprisitrenkiai.
Kol jaunas, manai, kad nieko negali nutikti. Bet likimo amžius nesvarbus. Paims ir tiek. Matai, čia ne jokai. Čia motoroleris. Galėjai žūti. Gerai, kad bent šalmą užsidėjai. Tu teisus. Galėsiu suremontuoti, meistrė. Bus kaip naujas. Kiek skolingi? Jis jaudingas, atskaitysim. Pažiūrėk. Gerai, įsižiūrėk. Matai? Tai dėl viršyto greičio, dėl aplaidumo. Motociklas ne jokai, jis kitoks. Kada jį suremontuosi? Tai nesunku. O jei būtum galvą prasiskėlęs, būtum nepataisomas. Nesijaudink, meistrė, įkreisiu jam proto. Kada suremontuosi? Rytoj. Bet pažadė, kad taip greit nebevažinėsi. Gerai? Gerai, ačiū. Iki. Tvarka. Iki rytojaus. Jis kalbėjo jokiais, bet sakė tiesą. Atsisuk į mane. Kas nutiko? Anksčiau taip nesielgdavai. Gerai, sakė, nesusižveik per daug tą merginą. Jūs tavęs netikės. Akivaizdu. Judu neturite ateities, jūsų kelias neturite asinio. Tu buvai visiškai teisus. Prakeikimas. Buvau aklas, kvailas. Nemačiau to, kas man prieš akis. Apsigaudinėjau, nesiklausiau. Neigiau tiesą. Pažiūrėk į mane dabar. Kas nutiko? Nuėjau pas ją, nepaisydamas nieko. Pamiršau visus kvailus pažadus. Nuėjau pas ją. Bijojau ją prarasti. Sąmoningai poliau į ugnį. Juk žinau, iš pat pradžių. Ta mergina labai graži, nesiartik, nesismylėsi ją. Tada į begailėšį sudaužys tau širdį. Pasakiau jai, tu mane įskaudinsi. Ji pasakė, ne, pasitikėk manim. Patikėjau ją kaip kvailys. Tu įsimylėjai, draugučiai, išėjau iš jos gyvenimo. Jos labui. Dėl jos nebekeliu bangų. Atsisakiau savęs, bet ne jos. Tikėjau tuo pačiu melu, tikėjau ją, o ji mane metė. Pasakiau, kad viskas baigta, o ji iš karto puolė į to vaikino glėbį. Kiek kartų buvau pažemintas? Jie kartu praleido visą vasarą, 3 mėnesius, 3, ir ką? Kai vėl pasirodė, pamiršau viską. Gailiuosi. Negalėjau būti toli nuo jos. Kankinausi, kad sudaužiau ją į širdį, įskaudinau. Žengiau pirmą žingsnį. Ir ką? Kas nutiko? Kas dar turi nutikti, kad mano kvaila galva suvoktų tiesą? Man niekada negana. Jie pasakė, kad jį išteka ir aš nubėgau. Mirtinai įsigandau, kad ją prarasiu. Nes labai ją myliu. Labai ją myliu. Mira, dabar aš tavęs nekenčiu. Mira, porai dienų dingsiu, kol tu čia. Bet visas naujienas sužinosiu iš tavo daktaro. Būsiu netoliese. Mira. Neliūdėk. Dabar to labiausiai reikia. Mane išjungi į telefoną. Nieko svarbaus. Bura klausinėjo apie tą Elifą. Ji pasirodė universitete. Po vestuvių iš karto nuėjo į universitetą? Čia kažkokia nesąmonė. Pasiruošus, Mira. Taip. Važiuojam.
Iki. Seni seviyorum. Myliu tave. Niekam nesakyk, gerai? Išjung savo telefoną. Gerai, nesijaudink. Jie mano draugai klausinėjo apie tave nuo ryto. Buvai Tozlučiairė? Tozluderiai. Bet nesu jie mano, jis manim atsikratė. Kodėl? Nenoriu kalbėti, nervinuos. Jei tai tiesa, ką girdėjau, sukelsiu triukšmą. Kas yra? Susitokė su jie manau iš kvailumo, ar ne? Ką? Žiūrėk, Mertas ir vėl pasistengė. Taip. Štai jie. Kur buvot? Ne dabar, turime rasti Elifą. Jau girdėjote apie tai? Apie ką? Atsit jie manasi ir Elifas susituokė. Iš kur žinot? Tai tiesa? Ką? Elifa taip pat sužinojo. Pasikalbėkim akis į akį, prašau. Ką darot? Elifa, ir mes tavęs ieškojom. Čia pokštas? Ne, galiu paaiškinti. Kas per pokštai? Ar negėda šaipytis žmonių? Tik norėjom sutaikyti ją mano su Mira. Kaip drįsote naudoti mano vardą? Tai buvo pokštas. Nežinau, kaip visi tai sužinojo. Dieve, tai bent paaiškinimas. Jūs susitokėt? Iš kur žinot? Jūdu išprotėjot? Ar susitokėt? Ne, paskutinę akimirką apsigalvojom. Ir žiedų susimovė. Jūs susižadėjot? Taip, mudu, susižadėjom. Negaliu patikėti, sveikinu. Tai tik pasižadėjimas. Mūsų vienišių skaičius mažėja. Kaip vaikai. Nedrįšiu tikėti už to, kurį pažįstu dvi dienas. Kaip tu? Nekreip dėmesio. Sveikinu. Jie manas apie tai žino? Atleisk, Elifa. Eliulė, čia pavyluota gimtadienio dovana. Uzajų? Kas čia? Negavau laiko. Dabar tai sužadėtuvių dovana. Labai gražus, neįtikėtina. Labai ačiū, Uzajų. Patiko? Labai, labai patiko. Jie perlenkė. Užsakiau jį specialiai tau. Dabar jis man dar brangesnis. Man patinka ir aš tokio noriu. Nuostabu. Nežinojau, kad sugebi tokius dalykus. Ypatingas gaminys, ypatingo dizaino, unikalus. Nenešiok jo šalia sužadėtuvių žiedo, nevertas. Tai atšveskim. Taip, keliaujam į klubą. Ne, padarykime ką nors kitą. Nepersistenkit žmonės, tai tik pasižadėjimas. Tai nepatiko? Sveikinu, tai viską keičia. Tik dabar supratau, kas jūs per žmonės. Labai atsiprašau, tikrai elgiamės kvailai. Ar tai padėjo? Viskas tik dar blogiau. Jei mano, kad viskas baigta, tai tiek to.
Bet lyg pasišaipydama iš manęs atsiuntė gėlių. Motina ir dukra pasityčiojo iš mūsų, apsuko aplink kraštą. Argi taip daroma? Nereikia ir nebėk. Žiūrėk man akis ir sakyk viską, ką nori pasakyti. Jei aš skolingas, tai sakyk atvirai. Visi kada nors teks atsiskaityti. Jei kas nors tave išdūrė, tai neturi likti nenubaustas. Pažiūrėk, jie mus tapam beilydžių šeimo šiukšlim. Jie mus užlugdė, argi ne? Į ligoninę pateko per moterį, kurios nemačiau kelis mėnesius. Nemalonumų turiu būdamas ir arti ir toli nuo jos. Kas jie tokia, kad reikalautų skolos, kad persikiotų? Aš vienintelis galiu reikalauti iš jų skolos. Mane įspyrė su sentimentaliu atsisveikinimu ir vokų rankose. Nepaisėdamas nieko nekeršėjau, tylėjau. Ona rağmen adamlık bende kalsın diye sesimi çıkartmadım. Ha sen hala... O tu? Ulan. Prakeikimas. Bunlar daha bizi tanımıyor. Jie mūsų dar nepažįsta. Mūsų mandagumą laiko bailumu. Bet mes puikiai žinom, kaip atkeršyti ir įskaudinti. Tikiuosi, jie nebandys mūsų kantrybės. Adamą bozmasınlar. Kūrini. Turiu kai ką padaryti. Turėjome eiti laus. Jamanai, nekvailiok. Prašau nepriimti to asmeniškai. Viskas įvyko spontaniškai. Taip, mūsų planas tikrai kvailas. Tačiau nieko dėta. Visi mato. Kodėl naudojatės manimi, kad priverstumėt Mirą pavyduliaut? Kaip kodėl? Neneik, kad tarp jūsų su Jamanu nieko nėra. O kas jums? Vadinas, tu pripažįsti? Kodėl visą laiką kartuoji tą patį? Tarp jūsų kažkas yra? Neprivalau jums aiškintis. Gerai, atleisk. Tu teisi. Elgiamės tikrai nesąžiningai. Padarim kvailystę, prisipažįstam, atleisk. Brolau, atsiprašau, viskas per mane. Aš asilas, mulkis, tūkstantį kartų skambino, bet tu neatsiliepiai. Kur tu esi? Pati lėk, noriu paklausti. Ko tik nori? Gali sužinoti, kur išvyko Mira Orkunas. Ką su manei? Nieko, nusiųsiu jiems gėlių. Panaudosi tą patį ginklą? Gražu. Noriu tai padaryti. Akis už akį, manau būtų puiku. Netemk. Aš sužinosiu. Čia jie manas? Sužinosim, brolau, nesijaudink. Nežinau, kur jie, bet ryte atsintė nuotraukų. Jos telefonas išjungtas? Ne, jis sugedęs. Ji man rašo iš Orkūno telefono. Pažiūrėkite tas kvailas nuotraukas. Vien žaluma ir tiek. Kaimiška aplinka, įdomu, kur tai yra? Nežinau, čia jo paskutinė nuotrauka. Jie Polineskos kaime, lėktuvų neskrido. Kaip supratai? Pažiūrėk į žirgus. Čia mėgstamiausias Orkūno žirginas, jo tėvo žirgas irgi buvo ten, pameni? Taip, tada internete rasiu adresą. Turėjau suprast, jie tikrai ten išvažiavo. Darysit jiems staigmeną? Radau. Puiku, nepalikite jos vienos. Bet jei ten važiuosite, Orkūnas labai supyks. Man nerūpi, gerai. Iki grįžk pas draugus. Labai ačiū, tik niekam neprasitark. Sugriaukite Orkūno planus. Gerai. Jamanai, suradau adresą, įsiunčiau tau. Noriu, kad šitas vakaras niekada nesibaigtų. Kad šis vakaras būtų nepamirštamas. Kad tai būtų vakaras,
kuris amžiams įstriks mums atmintį. Sırf 3 ay burada olmayacaksın. Nori tik dėl to, kad tavęs nebūs čia 3 mėnesius. Atleis, bet taip negalima. Tai labai svarbus sprendimas, mylimoji. Neturi būti jokios prievartos. Aš nenoriu. Galbūt taip manai dėl įtemptų nervų. Tai nediplomatinis susitarimas tarp valstybių, jie manai. Tai mūsų bendras sprendimas ir niekam neturi rūpėti. Aš dėl savęs esu tikra. Labai prašau, neversk jaustis nepatogiai. Pažiūrėsiu, kaip Berina. Mira. Aš labai bijau. Aš visada šalia. Nepalik manęs. Nepaliksiu, princesė. Aš tave myliu. Labai tave myliu. Kaip nueiti į šį viešbutį? Jis maždaug už 250 metrų. Ačiū. Kai susitikom čia ryte, mūsų galvose siautė minčių chaosas. Taip, jau galėjom būti susituokę. Būtų keista matyti savo žmonos namą. Reikėtų gyventi po vienu stogu, ar ne? Nebuvom iki galo pasiruošę. Bet visa tai mūsų sielose. Sutinku, bet tiesą sakant, man truputėlį palengvėjo. Kaip tai? Mintis apie vedybas tau buvo našta? Ne, Mertai, aš to nesakiau. Tiesiog aną naktį negalėjau užmigti kaip ir tu. Nes aš jaudinausi. Ir aš buvau įsigandusi. Negalėjau įsivaizduoti savęs ištekėjusios. Mes tą įsivaizdavom, bet tai ne tas pats. Nepamiršk, kad man pažadėjai. Nepamiršiu. Aš tau pažadėjau. Visada jį nešiausi? Kas čia tokio? Tai tik žiedas. Kartu jie gražiai atrodo. Bet jis per didelis. Mano toks paprastas. Iš priekio nebesimato. Nežinau, kad mėgsti tokius dalykus.
Tik pažiūrėk. Reikia pakeisti. Sužudytų išėdą pakeisime į labiau švytintį. Tada nereikia šito. Nekalbėk nesąmonių, aš jį nešiosiu. Abu. Bet šitas man itin brangus. Nepalyginamai brangesnis. Jei taip sakai. Žinoma, negebėjoji. Eiliulė? Einu. Dabar reik, nesinorės su tavim papilgėti. Pone Gamze, kaip laikotis? Gerai, Mertai, o kaip tu? Gerai. Įprasta diena, nėra šia ką pasakot. Nieko ypatingo. Rutina. Neverta aušinti burnos. Mertai, nepradėk, vėliau susitiksim. Taip, taip. Geriau nekalbėsiu, nes viską išpasakosiu. Nieko nesakyk, eik. Pone Gamze, geros dienos. Laimingai, Mertai. Ką veikia mano broliukas? Atsibudo? Dar miega. Ach, taip. Iki. Meilės lizdas. Mira? Kas yra? Atleiskit. Apsipažinau. Pone, ko nors ieškot? Taip. Lūktelkit, ko ieškot? Pasakysiu viduj. Pone? Pone. Kuriam numeriai gyvena Mirabilidžiai? Tokios viešnės pas mus nėra. Pažiūrėk ir tada pasakysi. Gali būti rezervavęs Arkūdan Šivanoglu. Eime su manim, palesk, pažiūrėk. Jų čia nėra, ponė. Bet o mane leidžiama sutikti tokios informacijos. Tyliek, žinau, kad jie čia. Ponė? Mira, paleisk. Mira. Žinau, kad jūs čia. Mira. Ponė. Ponė. Pacientė jau palatui. Kaip ji? Viskas gerai. Daktaras leis jums susipažinti su informacija. Reikia atlaisvinti šią palatą. Negalite čia būti. Gerai, gerai. Jei viskas gerai? Taip, jai reikia pailsėti. Čia mano numeris. Paskambinkit. Gerai. Pasikalbėsiu su daktaru. Žinau, kad jie čia. Pirma, leiskite pasikalbėti, tada eisiu su jumis. Pažadu. Eik, Mira. Mira!
kaç gün kalacaksın? İlgam dingsti. Salıya burada olurum. Grįšiu antradienį. Pasinaudosiu kylančių akcijų nauda. Aš tokia laiminga, kad galiu dalinti šį pyragą. Ta pyragą iškepėjai tu. Sveikinu. Šonuolė. Tikrai. Aš labai laiminga. Visiems parodžiau, kad nusipelniau šios vietos kompanijai. Patariau tau, kaip uždirbti pinigų. Zude, per daug apie tai nekalbėk. Gali būti nemalonumų. Juk tu nesvetimas. Todėl viskas gali žlugti. Gerai. Ar Berenas šį vakar liks pas mane? Jie taip norėjo. Iš tikrųjų, man parašė ilgą pirkinių sąrašą. Berena, nori ką nors pasakyti mamai? Bučiuoju. Bučiuoju. Gerai. Gerai, gerai, pasikalbėsime vėliau. Jei kas nors ten nutiks, paskambinsiu. Gerai, brangusis, gero skrydžio. Bučiuoju, iki. Anuliuodamas sandorį, jis mums sutrukdė paduoti jį į teismą. Jei neturėsime prašymo, negalėsime rodyti, kad Birolis bendradarbiavo su Nadiru Bakhtiaroglu. Vadinasi, laimėjom konkursą, bet praradom įrodymus, ar ne? Geriau nebūčiau ėjusi. Pas tą Birolį. Kai tik būtume iškėlę ieškinį, jie būtų anuliavę. Būtų tas pats. Tas vyrukas sukioja mūsų aplink pirštą, kaip tik nori, negaliu patikėti. Įtariam jį vagystę, net nuo žudimų. Bet Zudė su juo bendrauja. Gal jis ir patiria Zudį? Taip. Kaip sekasi, Zude? Aš užsiėmus. Ko nori? Reikia pasikalbėti akis į akį. Turiu nedaug laiko. Gali nusileisti? Tu čia? Dink iš čia. Jei kas pamatys, turėsi nemalonumų. Rask būdą ateiti, kad niekas nepamatytų. Ne. Būsiu mašinos stovimo aikštelėje. Tavim tėtas nusileičiau ten liftu. Kenanai. Išvažiuoju, tegu mašina atvaro į garažą. Vairuotojas gali eiti, vairuosiu pati. Gerai, ponė. Zude. Jei turi laiko, noriu pasikalbėti apie Nadirą Bakhtiaroglu. Gaila, bet visai neturiu laiko. Pasikalbėkim ryt. Iki. Ar suvokiai, kokią padėtį mane statai? Žinau, kad gali viską, jei nori. Kokia tu negailestinga? Skaudini kitus? Trumpiau. Ko nori? Eime ten, kur mūsų niekas nepamatys. Sakyk, kodėl tu čia ir išeik.
Savybė kankinti žmonės dukra paveldėjo iš motinos. Kokias nesąmonės čia kalbi? Primokėme yra provokuoti Jamaną. Tikrai nieko nesuprantu. Sudavai pražutingą smūgį mūsų šeimai. Tavo dukra panašiai į tave. Sveikinu, tu laimėjai, bet Jamanas jau pamiršo Mirą. Taip. Taip. Taip, globoju Jamaną Koperį. Kas nutiko? Ką jis padarė? Teisingai žingsnis, tik pavėluotas. Jamanas pasitraukė. Neskaudink ir neprovokuok juos. Tavo brolio problemos mums nerūpi. Užtat rūpi man. Aš netoks kaip brolis. Jei mane įskaudina, ir aš skaudinu. Nebijau susiprivinti rankų zude. Manai bijau tavęs? Na taip. Juk tave lemia senas turtingas vyras, ar ne? Bet tu palauk. Jis geroje vietoje kalėjime. O jo gerovė tavo rankose? Daugiau šių nesąmonių neklausysiu. Aš dar nebaigiau. Dabar aš nenoriu klausytis. Vis dar prisimenu skausmo po tavo smūgio, bet teisybė triumfuos. Man reikia pulti į ugnį. Pamiršai, kas ta ugnis? Dar nepamiršai manęs? Tu plauki pavėjui. Nevaidink. Mudviejų tikslas tas pats. Ne tas pats. Tas pats. Pėdos nesibaigė, nebežinau ką daryti, velnės. Pirmiausiai pranešk man. Atėjo tavo advokatas. Ačiū. Ar turėjai ką pasakyti be to, ką jau girdėjau? Ką nors, kas apmalšintų mano įniršį? Kaip pasiteisinsi? Tikrai niekaip nesuprantu. Nerandu protingo paaiškinimo. Pasakyk bent vieną. Ko tu ėjai į tą viešbutį? Pamėgink protingai paaiškinti. Juk žinot, kad kito paaiškinimo nėra. Tai ką tu darai? Niokai į viešbutį? Gal tu banditas? Chuliganas? Argi taip galima? Kas tau darosi? Tu ne tas, kurį pažįstu. Kas tu toks? Ji tave paliko ir tegu. Buvo draugystė, bet baigėsi. Nevyriška ją apkalbinėti, lakstyti iš paskos ir visaip jai kenkti.
Neįsimylėk, jei neištveri išsiskyrimo. Niekam netverk širdies, jei nenori būti skaudintas. Jei nesvaldai pykčio, tai turi gydytis. Jei turi kokių problemų, pasikalbėk. Tik pasikalbėk. Ir tik jei ji norės kalbėtis, o jei ne, tai nespausk jos. Ar čia tu? Kur tas vaikinas, kurį gyniau iki šios dienos? Atsakyk ir duosiu tau ramybę. Argi nori būti vadinamas niekšu? Negalite pakeisti mano vidaus. Aš toks esu. Ką šį vakar valgysim? Uzai. Alo, akšam diorum, neįdės? Klausiu, ko valgysim. Bilmem, šįdės šiūlėris. Nežinau, ką nors susisakysim. Šiūlėris, ne šiūlėris, oğlum. Gerai, o ką? Ką išsirinksim? Kafana göre işte. Maskei kahraman geri dönmüş. Grįžo herojus su kaukė. Yüzük tasarım işte bitti mi? Žiedą užbaigiai. Ne oldu lan canım sıkıntı? Kas nutiko, tu nusiminęs? Orayı mı bozuk gibi? Eylül'ü düşünüyordum, az kalsın. Galvoju apie Eylül'ę. Jie vos nesusitokė. Bet nesusitokė. Suprato, kad tai neprotinga. Gerçek hayat oğlum. Čia tikrovė, o ne romantinė komedija. Evet, ama o iş yürümeyecek. Bet ilgai šis dalykas nesitęs. Koks Eylül ir Mertas? Oğlum, evlenmedi. Na, jie nesusitokė, bet ir skirtis nežada. Belki şimdi değil. Gal ne dabar, bet kada nors jie išsiskirs. Nekalbėk nesąmonių kaip koks šamanas. Kertam lažybų? Iki vasaros Eylül ir Mertas įsiskirs. Jie poilsiau su manim. Eik jau. Aš rimtai? Išmokai iš juodosios našlės galės? Ką darysi, kad jie įsiskirtų? Prisiekiu, nieko nedarysiu. Jei tai padarysi, prasidės trečiasis pasaulinis karas. Bus sumaištis. Görürsün kendileri ayrılacak. Sonra ya nospres skirtis Eylül'le pasirinks mane pamatysi. O kadar eminsin bir de. Tu įsitikinęs? Jei to neįvyks iki vasaros, atnaujinsiu tavo mašiną. O jei taip nutiks, turėsiu ir Eylül'ę, ir naują mašiną. Gerai, kertam lažybų. Klausyk, bet tu pažadėjai nieko nedaryt, kad juos įskirtum. Jei tai padarysiu, būsiu niekingiausias žmogus pasaulyje. Pažadi? Pažadu. Gerai. Tik lauksim ir pamatysi. Pusakysiu pica. Prašyčiau su ančiuviais. Ne, jų telefonai dar išjungti. Jie nenori būti pasiekiami. Imu piktant Miros. Ji pasirinko gerai, bet juk taip negalima. Sutinku, kam siūsti gėles? Nekalbėkite taip, čia irgi reakcija. Palinkėti laimės tai reakcija? Galėjo bent paskambinti? Pabūkite jos vietoj. Ji turbūt labai nuliūdo. Bent jau Mertas niekada taip nepadarys tau. Apie Mertą niekad blogai nekalba. Jis niekam taip nepadarytų. Jis sako, kai jaučia, nesimaivo. Nekalbėkite apie Mertą. Kągi, manau, jie mano šį kartą teisus. Bet jis nežino, kaip jaučiasi Mira. Ir negali žinoti. Nes jie išvyko meilės atostogų su Orkūnu. Kaip jie galėjo išvykti atostogauti po viso šito? Eylül'e? Kaip manai, jie darė tai? Orkūnas ir Mira. Ne, Eda. Kodėl ne? Negi anksčiau apie tai nekalbėjot? Ne. Žinočiau, jei tai būtų buvę. Kai Mira grįžo iš Amerikos, jūs jau netokios artimos kaip anksčiau. Kodėl? Aišku, mes artimos. Niekas nepasikeitė. Nepasakėjai jai apie santoką? Nepasakiau, nes norėjau sutaikyti ją su Jamanu.
O ji nepasakė, kad atnaujino santykius su Arkūnu? Eda, nepradėk, nėra apie ką kalbėti. Mira išvyko į Niujorką ne tam, kad atitoltų nuo Jamano. Tai kodėl nusprendė važiuoti su Arkūnu? Nes jis dabar jai artimiausias? Taigi, brangų žiūrovai, kasgi tas vampyras? Manau, tai Jamanas. Ne vampyras. Tikrai Jamanas. Galiu skaityti tave kaip knygą. Tikiu Mira. Jie pasakė, kad Jamanas, vadinasi tikrai Jamanas. Aš ne vampyras. Jei Liulė ir Mira taip viena kitą palaiko, tai jos vampyrės. Jos visada viena kitą palaiko. Sakau jums, Jamanas vampyras, jis meluoja. Kaip jums įrodyti, aš ne vampyras. Atleisk, bet šį kartą aš Miros pusėj. Jei visi sako, kad Jamanas, tai jis pasirodo. Pasirodyk. Ar nesakiau, nemoki meluot? Brangų žiūrovai, matėte, kaip Jamanas pasidavė? Kokie jie nuobodus? Visą laiką bučiuojasi. Kas būtų buvę, jei būtum jos radęs? Jie būtų sakę, tas iš priemiesčio laukinis, kuris tik kumščiais mojuoja. Nieko nebūčiau daręs. Tik norėjau viską pasakyti, žiūrėdamas jiems į akis. Nieko tu nepasakysi. Nesusidursi su jais akis į akį. Susivaldysi. Negali tiesiog pareikšti, aš toks. Tu išmoksi, pasikeisi. Neleisiu to blogai elgtis. Mano pareiga apsaugoti šeimą. Nors ir negi, kad esi mano šeimos dalis, bet aš tave saugau. Visą laisvalaikį iki vasaros praleisi firmui. Jei ten nebus ką veikti, ateisi čia. Surasiu tau darbo. Aišku? Taip. Na gerai, tu jaunas, bet nekvailas. Visos tavo mintys turi būti nukreiptos ne į pyktį, o į gerovę. Jie tave paliko, viskas. Kas iš to, kad paskui ją bėgioji? Kam ją į akis išlieti savo jausmus? Eik savo keliu. Nuo šiol elgsies išmintingai. Daugiau kvailysčių nebenoriu. Viskas. Viskas. Ne, bet galėjai. Abi senin odanda.
Brolis tavo kambarį. Galiu eiti su tavim? Sesizdini evet olarak aldım. Tileimas reiškia sutikimą. Diyeti bir biliyorsun. Žinai, kokie mano ketinimai. Pyksti ant manęs? Prisiekiu, aš nekaltas, juk pažįsti mane. Aš viską sugadinau, aš jau toks. Niekas nekaltas, Jamanai. Ya kimsenin bir günahı yok. Yaman. Lütfen. Prašau. Son bir kez görüşelim. Susitikim paskutinį kartą. Hayır. Ne. Bak. Klausyk, Zude. Karşına çıkmayacağım. Sakiau, kad nebesirodysiu. Pasikalbėjom ir viskas. Ya seni tekrar görünce... Bet kai vėl tave pamačiau, praradau savitvardą. Supranti? Hayır, dedim, ne, neversk manęs. Ja son bir kez görüşsen... Ką prarasiai susitiksim paskutinį kartą? Prisiminsim senus gerus laikus. Neversk manęs maldauti. Bak. Konuşalım. Pasikalbėsim. Išliesiu savo jausmus ir išeisiu. Gerai? Restoran. Girdėjau, kad uždarė restoraną. Eski mekanda, tamam? Tenai. Gerai? Peki. Gerai. Iki. Tamam. Taip. Na, gavai pylos? Užsičiaupk. Nespausk jo. Dėl tavo gerokas kalbu. Nepradėk iš naujo. Galvok ne tik paskaitose, bet ir šiaip. Jeigu jie žaidžia, tu žais geriau. Jei tave skaudina, tai siūsk juos velniop. Tik nereikia smurto. Čia nesmurtas. Nesmurtas, tik pasukim smegenis. Kerštas tai patiekalas, kuris gardžiausias, ataušęs. Jei trenksi tam vaikinui skausmas nurims akimirkai. O ką jis padarė? Atimė iš tavęs mirą. Kentiesi visą gyvenimą. O mirą tave išmetė kaip gėlę. Nereikia lyginti. Tai jums dar maža apgavyšių? Ne. Tos dienos jau praėjo. Padaryk ką nors tokio, kad nokautuotum juos be smūgio. Jeigu jie bus kartu, tu visada būk tarp jų, bet eik savo keliu. Pastarai kartą viską vienas kitam pasakėm. Ko dar iš manęs nori? Dar kartą įkvėpti tavo kvapo. Vėl išgirsti širdies plakimą. Kai liečiu tave. Tada palikai mane su tokiu širdies plakimu. Mes atsisveikinom. Jei kalbam apie tave ir mane, tai negalima atsisveikinti visam laikui. Nedaryk to, Kenanai. Galvoju apie tave kas naktį. Negaliu išmesti iš galvos. Manau, tu irgi vieniša. Negali manęs pamiršti. Pasilgi manęs. Biz baškai tik sudė. Buvom kitokie, Zude.
Bambaşkaydık. Visay kitokiye. Sveiki. Tiesiog sutikimo komitetas. Labai tavęs pasilgom. Pone Zvidė, grašinu Mirai jums. Labai ačiū. Neužeisi? Kitą kartą. Iki. Iki susitikimo. Kaip sekasi, mama? Kodėl bloga nuotaika? Akivaizdu, kad atostogos nebuvo geros. Išvargino kelionė. Susipykot? Ne. Telefoną sutaisi? Taip. Orkunas pasirūpino. Kodėl jo neįsijungiai? Iš tikrųjų, man gerai, kad buvo išjungtas. Per daug naujienų praleidai. Kas nutiko? Daug dalykų. Jamanas nusiobė viešbutį, manė, kad ten apsistojote. Ką? Nedaug žinojau. Šaunuoliai, Liulė. Gavo iš manęs informaciją, todėl Jamanas pridarė nemalonumų. Maniau, kad jis darys tą patį, kaip ir tu, nusiųs gėlių, bet juk žinai, kad pastaruoju metu mes viską sujaukiam. Nežinau, gal dėl Merkurijaus ar Jupiterio judėjimo. Visur labai nesiseka. Turi pasikalbėti su Jamanu. Ne, palauk. Jamanas labai supykęs dabar. Negali su juo kalbėtis akis į akį. Ką čia kalbi, mama? Negi Jamanas gali man padaryti ką nors blogo. Jis padarys tai žodžiais, jis skaudins tave. Negi visai nesikalbėsim, juk kaiminystėje gyvenam, slapstysimės vienas nuo kito. Ką jam sakysi? Kaip paaiškinsi, kodėl neatėjai į registracijos biurą? Na, tarkim, paaiškinsi. Bet tu išvažiavai atostogauti su Orkunu, tai jis suerzino. Jamanas galvoja, kad jį metė, nepamiršk to. Brolau, turiu naujienų. Kas nutiko? Vakare pas mus svečiuosis Eiliulės tėtis, Gamsi, Ekim Džanas. Tau bus smagu. Čia rimtas žingsnis. Susijungs dvi šeimos. Tikiuosi, visi mūsų šeimos nariai bus kartu. Juk tiek netekčių patyrėm. O kaip tai susiję? Brolau, jie stebės, tikrins. Supranti? Bus tarsi priešlybos? Panašiai, juk aš vienintelis sūnus. Gerai, tokie paprašiai. Tai vakar ateisi, ar ne? Nesakyk, kad turi reikalų. Negi paliksiu tave vieną. Te gyvoja, brolybė. Surimtik. Kada nors būsi čia viršininkas. Aš čia įnešiu meilės į manį koperį. Tai mano vienintelis verslo planas gyvenime. Beje, yra grįžo. Tada šį vakarą eisiu su jumis vakarienės. Puiku, būsiu ne viena. Galėsiu pasikalbėti su Jamanu. Nesugadink jai vakaro. Tikrai. Tikiuosi, nesužlugdysi vakarienės. Tu teisi.
Gerai, aš apsigalvojau. Pajuokavau, žinoma, ateik. Ne, aš nepagalvojau, tu teisi. Pamastyk, tarp vyresnių žmonių jūs susivaldysite. Iš tikro, tai tinkama aplinka jums pasikalbėti. Jei taip susitiksite, bus lengviau, ateik pas mus. Tu įsitikinus? Įsitikinus. Tada ir aš eisiu. Būsiu nepriklausoma stebėtoja. Klausau. Eiliulė, ką veikia laisvalaikiu? Dabar neturiu nuotaikos atsakinėti į anketos klausimus. O jei taptų mados profesionale? Kaip tai? Stebėsi naujus prekės ženklus, jausi mados pulsą. Žmonės rengsis taip, kaip nori tu. Kurs savo stilių pagal tavo patarimus. Tai mano svajonė. Vienas mano draugas ieško stilistės. Dirbtumėt kartu jo studijoje ir madų pristatymuose, todėl pagalvoju apie tave. Uzai, ar supranti, ką kalbi? Dovanosi man raktelį į svajonių šalį. Įtariau, kad tau patiks. Tu pieši, fotografuosi, pirmose eilėse stebėsi dizainerių pasirodymus mados savaitėse. Aš įsitikinęs, kad ateityje jie visi norės su tavim dirbti. Negaliu patikėti, pagaliau turėsiu progą įrodyti, kad juodus ir rudus drabužius galima derinti. Kaip tik nori. Rašysi apie tai, kas teisinga, o kas ne. Jei toliau pasakosi, apalpsiu. Gerai, nepasakosiu. Nežinau, ką pasakyti, labai tave myliu. Ir aš tave myliu. Labai ačiū. Nėra už ką. Tam ir yra draugai. Atsiųsiu kontaktus. Gerai, laukiu. Kas atsitiko? Nuostabios naujienos. Mados ekspertė. Bus daug paieškų. Juk rašyti rašytojo apie madą turi įrodyti, kad skiriuosi nuo jų. Pirma, pasirink tikslinę grupę. Taip, bet tai negali būti mėgėjiškas požiūris į madą. Reikia žingsnių lenkti kitus, nes konkurencija didžiulė. Tai gan nedėkingas verslas. Jei bent vieną dieną nieko neparašysi, prarasi sekėjus, jie iškart ims skaityti kitus blogerius. Todėl reikės sunkiai dirbti. Vaikščiosiu į madų šou, stebėsiu užsienio kryptis, susirašinėsiu, važinėsiu. Plaštakė, mano mylimas vabzdys, suprantu tavo susijaudinimą. Ačiū, Uzai, už pagalbą, bet šį vakarą turime jaudintis dėl kitko. Ar ne? Žinoma, mertai, kalbu, kad pritemtumėm laiką. Ar sakė Jamanui, kad šį vakarą ateis Mira? Ateis ir Mira? Jamanai, aš paaiškinsiu. Šį kartą mudu su Eiliule nieko dėti, nieko tau nežino nedarim. Prisiekiam, daugiau taip nebedarysim. Šį kartą Mira pasakė Eiliulei, kad nori ateiti, kad nori būti kartu šią laimingą dieną. Todėl Eiliulė negalėjo atsakyti. Norim, broli, žinoma, tegu ateina. Argi aš nertimiausias tavo draugas? Tu mano brolis? O Mira Eiliulė kaip sesuo? Taigi jokių problemų. Nepyksti? Ne, tikrai. Tikrai ne. Ar nesakiau, kad mano brolis niekada nepyksta? Matai? Jis labai subrendęs vyras, nedaro tokių kvailysčių. Tikrai sakė? Sode įrengiau signalizaciją. Jei kas nutiks, jis suveiks. Baig, tėti. Nieko blogo nenutiks. Juk nenutiks. Nesijaudink. Visi žiūri, kas nors atidarykit. Sveiki atvykę. Labas vakaras. Sveiki. Kaip laikotės?
Puikiai. Reikiam Džanašę. Sveikas atvykęs. Kas pas mus atėjo? Sveikas, Žanai. Ne, tu vairuoji. Duok man. Jei Amanas, neskaitysiu. Nuo eilulės. Jamanas sužinojo, kad ateisi, bet reagavo labai ramiai. Čia labai ramu. Mano tėtis ir Kamzė jau čia. Laukiam jūsų. Parašiau Mirai. Plaštak ar ne per daug užsiėmusi telefoną? Taip nuleidžiu garą. Tikiuosi pasidarysim asmenukę. Visiems įdomu. Visiems tai Uzajui? Mano sekėjams. Ponius ir ponai, kol dar neišgėriau. Šią taurę noriu pakelti už mylimą sūnėną. Ir Eiliulę, kurie nusprendė, kad skubėti nebūtina. Tata, vėl pasiuntė žinutę visuomeniai. Aš pradėjau, o dabar laikas kalbėti tėčiams. Iš tikrųjų, tai nėra ką sakyti. Jie labai myli vienas kitą. Jų draugystė rimta. Labai džiaugiuosi. Sutinku. Rytinks ryte būsiu užkulisiuose. Asmo, su kurio bendrausi, Begumas Aliturkas. Matau, kad jų meilė kas nestiprėja. Ačiū, tu geriausias. Švytinčios sūnaus akis nušviečia ir mano sielą. Ypač džiaugiuosi, kad Mertas kartu su Eiliule, kurio širdis didelį ir mylinti. Plaštakė, tu nemandagi. Atleist, man jau čia mira. O kas? Uzajus. Tikiuosi, jų meilė niekada nepasens ir neišblės. Jie pamilo vienas kitą, o mes visada juos palaikysim. Ir mes palaikom. Bet prieš žengiant kitą žingsnį, noriu pamatyti jų mokslo diplomus. Žinoma? Be abejo, galite būti tikri. Labas vakaras, labas vakaras. Mes jau čia. Tas Uzajus užkniso. Čia nuo Miros, Mertai. Atidarysiu. Sveikas. Sveikos atvykusios. Sveikos. Labas. Sveika, Mira.
Konuşalım mı? Pasikalbėkim. Söyleyecek bir şeyimiz kaldı. Or dar yra apie ką? O gün hiç yaşamadık. Apsimeskim kad tos dienos nebuvo. Ben istesem de... Aš jos nepamiršiu. Altın vuruşunu yaptı. Sutraiškė mane geležiniu smūgiu. Hatamın bedelini... Privertei susimokėti aukščiausią kainą. Šaunuolį. Ne yapmamış. O ko iš manęs norėjai, jie manai? Nieko iš tavęs nebenoriu. Pyksti, kad nesutrukdžiau tau susituokti? Pyksti, nes galvoju, kad tave mečiau? Mira. Neturiu nuotaikos klausytis tavo analizės. Aš žinau, ką patyriau. Jei vėl išgirščiau, kad vedi, vis tiek negalėčiau ateiti, jie manai. Gerai, puiku. Jei taip yra, vadinasi, tu pasirinkai. Kas būtų pasikeitę, jei dėl manęs būtum apsigalvojęs? Kaip po šito gali tęstis mūsų santykiai, jie manai? Tau blogai. Kaip ir man. Žinau, kad viskas atrodo nereikšminga. Bet jei išėjau, vadinasi, paleidai mano ranką. Buvau bejėgė. Ya sen benim pişman olmama fırsat bile vermedin. Çıkartıp oğlu iki tabakına gleyelim. Gittin herifin kollarına. Ne polu? Nasıl? Ne yogi? Gel yürü yalnız kalın. Eme pasikalbesim yanım oy. Nuo kada nebijom vienas kito įskaudint? Dabar jau nebesvarbu. Svarbu. Mira, mano vidus susikaupė tiek pykčių, kad nebematau nei meilės, nei praeities. Tai ko atvažiavai į viešbutį? Net po vestuvių. Ko atvažiavai, nori žinojai, kad pas tave negrįšiu? Kad pats pamatyčiau, kad nebeliktų vilties. O jei viskas ne taip, kaip atrodo? Tai priversk mane vėl tavim patikėti, Mira. Tiesos neužteks, kad užgytų mūsų žaizdos, jie manai. Kai paėmiau tavo ranką ir pažvelgiau į akis, tapau kitų žmogumi. Nieko nebemačiau, girdėjau tik savo širdį. Viskas, ką dariau, turėjo priežastį. Bijojau tave įskaudint. Bijojau, kad mano bėdos prislėgs ir tave. Bijojau tave prarasti. O tu turėjai kokią priežastį? Sakyk. Meluok, aš tavim patikėsiu. Aš nesilioviau tave mylėjus, jie manai. Ar myli jį? Ne. Prisiekiu, nieko nemylėjau, tik tave. Eime. Kur? Sužinojęs, kad atvažiuosi, kai ką paruošiau. Tikrai? Bėgam. Lyti pradėjo. Čia. Atsargiai.
Negaliu patikėti. Žinojau, kad bus šis pokalbis. Žinojau, kad atversim širdis. Tu... Noriu būti su tavim, nepaisėdamas nieko. Nes nebegaliu išmesti iš širdies. Aš pasiruošęs užgniaužti pyktį, nors ir bus sunku. Vėl noriu tavim tikėti. Stengtis dėl mūsų, jei ir tu nori. Noriu. Būk tik mano, Mira. Niekada nepalikime vienas kito. Kad ir koks šešėlis tarp mūsų įsibrautų. To niekad nenutiks. Būk tik mano. Tegu ši naktis būna nepamirštama. Ar būsi mano? Aš ir taip tavo. Kas atsitiko? Elma! Išeik. Čia tavo draugė. Al, sevgilini. Čia tavo draugė. Dėl to mane čia pasikvietei. O ką? Tai buvo revanšas. Ir ką dabar įrodėjai? Puikus mačas. Gavot ko nusipelnyt. Linkiu laimės. Ne. Sėdik. Palauk, sėdik. Atneš vandens. Tu atneš vandens. Turiu eiti. Gerai. Jau vėlu. Nenoriu išeiti, bet šią naktį mano pamaina. Jau po valandos turiu būti statybose. Žinau. Ir man reikia eiti namo. Ryt vėl čia susitiksim. Ne.
Dukra grįž namo. Kurį laiką negalėsim susitikti. Anadam. Supratau. Juk jau 3 dienas čia susitinkam. Tai didelė rizika. Rasim kitą vietą. Pasakysiu, kur ir kada susitiksim. Vėl kaip senais laikais. Berena? Kodėl tu čia? Maniau, jūs pietaujat? Anksti grįžom. Kas nutiko? Gero darbo. Jamanai. Išjung, čia pakankamai iš visų. Ką čia darai? Mastau. Kas dabar? Dediğini yaptım. Padariau, kaip sakei. Dabar net jei Urkūnas su Mirai ir vėl bus kartu, negalės manęs ištrinti iš savo gyvenimo. Gerai padarei. Jie to nusipelnė. Tai kodėl nejaučiu palengvėjimo? Kodėl negaliu kvėpuoti? Kodėl širdis lega tarsi akmuo? Nes tu ją myli. Laimingas būsi tik su ja. Tegu jis skaudžiai sumoka už išdavystę. Tada aš nebeturiu vilties. Po šios nakties mes niekada nebebūsim kartu. Paklausyk. Pagaliau tu atkeršyji. Po kurio laiko jausies geriau.
O aš ir to nepadariau. Meilė sužlugdė mano kerštą. Tai mes nieko nelaimėjom? Nekenčiu savęs. Nekenčiu savęs. Nekenčiu. Taikstame su Jemanu, lyg mums negana bėdų. Nebeskambink jam. Leis daryti, ką nori. Juk suaugęs. Sakai suaugęs? Čia yra dar vienas suaugęs. Jis net vesti bando. Tai dabar aš atsimsiu. O kas kitas mertai? Argi ne jūsų buvo ši puikia mintis? Kaip nesupratot, kad galiausiai viskas baigsi šitaip? Jei būtų abuotėje, nebūtų buvę problemų. O tau kas? Ko jūs kišatės jų meilės reikalus? Iš kur jie galėjo žinoti? Jie norėjo juos sutaikyti. Taip, iš kur galėjom žinoti? Bet įvyko ne taip. Negi dabar nuolat tą priminsi? Juk tau skandalo internete neprimenam. Gerai jau. Nuleiskim ginklus. Visi į lovas. Labanakt. Labanakt. O tu baig niurzgėt, nes neužmigsi. Ryt daug darbo. Kartu važiuosim pas tavo tėtį? Ne, būsiu ten ryte. Turiu darbo, ten važiuosiu po pietų. Turim sukurti stiprią strategiją prieš Nadirą Baktyroglų. Sargybinė. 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 Dabar neleidžia jo lankyti. Kas per nesąmonį? Padariau viską, bet mums neleidžia su juo susitikti. Ir mes jo nepamatysim? Deja. Silma, ištrauk jį iš čia. Jį reikia normaliai ištirti. Vežkim į mūsų ligoninę. Kreipiausi dėl jo pervežimo, laukiu atsakymo. Nesąmonį. Negana, kad nekaltas įdi kalėjime, tai ir sveikatą praras. Reikalausiu, kad jo gydymas tęstųsi, kol bus nagrinėjama byla. Jo daktarai tuo pasirūpins. Jis bus stebimas. Daugiau nieko dėl jo negaliu padaryti. Jie nužudys mano tėtį. Tikrai jį prarasim. Tikrai prarasim. Dievas neleis. Neleisiu, kad nutiktų kas blogo. Labas rytas. Uf.
Günaydın. Labas rytas. Ar viskas gerai? Atsigerk vandens. Ne oldu annem? Kas atsitiko? Ne oldu sana da içi yanıyor? Ko toks liūdnas? Yok bir şey. Ne liūdnas? Kai mušėsi į krūtinę ir sakė, kad skauda, man dar labiau skaudėjo. Papasako, kas nutiko. Söyle, ne olur, ne oldu? Yok bir şey. Nieko, mama. Tai dėl Miros. Nesusitaikėt. Todėl toks liūdnas. Prisidirbau. Neturiu nuotaikos kalbėti. Nesistok. Truputį pailsėk. Vakar skambino Mertas. Jis žino, kad tu čia. Jie jaudinosi. Vėliau paskambink, gerai? Jei susikaupsiu, paskambinsiu. Tik būk antrus, viskas praeis. Nesijaudink, šiandien man jau geriau. Nebeskauda. Žinau, kad nereikėjo gerti. Kai geriu, verkiu, pasirodo kitas silpnas žmogus. Leisk jam pasirodyt. Demek onun da söyleyecekleri var. Ama jis irgi turi ką pasakyt. Neslopink jausmų, gerai? Tamam ya. Gerai. Peki Elif. O kas ta Elifa? Sakei, kad prašysi jos atleidimo. Žinoma, jei jie atleis. Neįsidžiavinai plaukų. Bus gerai. Susirksi, sūnau. Nesusirksiu. Jakšmiš. Tau tinka. Korku, bacilamėjom. Vėliau grašinsiu, nesijaudink. Alom senos. Pasilik, turgui nusipirksiu kitą. Ačiū. Gal papusryčiausi? Kitą kartą, iki. Hadi, güle, güle. Viso. Pasisaugo. Hayat ol, oğlum. Dažnokai matotis. Visai ne. Tu visada čia. Šį kartą dėl tavęs. Kas nutiko? Vakar naktį buvo į statybose. Ponas Nadiras sužinojo. Pastaruoju metu per daug sukiojasi aplinkyje. Pasisaugok. Tu man grasini? Įspėju. Jamanai, nežinau, kokių turi bėdų, bet netrukdyk kitiems. Neįklimk į sunkią padėtį. Juk pažįsti Trunčą Nadirą, ar ne? Iš kur ištraukiai, sūnau? Ar pažįsti jį? Velniop jį. Šitiek metų praėjo. Kodėl kalbė apie tą šunį? Tai tu jo nekenti? Ką nori pasakyti? Jei jis būtų netoliese, juk ateitų mūsų ginti. Nedarykite to ir to, būkite atsargesni, neprisivirkit košės. Aš tai pasakyčiau. Mes kai iš galvos, sūnau. Nesuprantu, iš kur jis ištraukė. Tikiuosi, kad ne tu nužudai mano tėtį. Ar girdi, ką kalbi? Ką čia kalbi, sūneli? Aš viską žinau. Atsibodai, eik iš čia, negadink žmonėms nuotaikos. Palauk, palauk, ištrauksi tavo purvinus apatinius. Eik, tu įsiutęs, keli sumaišti. Aš darau gerą. O tu girdi, ką jis man sako? Tai šmeištas. Tu kietas širdis, bijo kalako. Aš žinau, ką sakau. Ne viena, kas čia šneka. Dabar bijosi manęs. Eime, brangusis, eime. Juk skubiai į darbą. Klausyk.
Nesisklaidyk viešai, taip negalima. Ne taip garsiai. Aš nebetylėsiu, man nerūpi. Ir nesustosiu. Gerai, eik. Vėliau pasikalbėsim. Nagi, pakvėpo grįno oro. Atėjau norėdamas gero, o jis kalba nesąmonės, ne viena. Šiomis dienomis jis blogai jaučiasi, neklausyk jo. Na gerai, jis manęs nemėgsta, bet šito tai jau per daug. Pone Hasanai, ir jūs eikit. Kenanai, jis nemandagus. Aš stengiuosi būti jam kaip brolis. Jis jau taip turi brolį. Eik, nereikia čia nuolat vaikščioti. Pone Nadirai, Jamanas žino, kas jūs iš tikrųjų. Kas nutiko Hasanai? Negalėjai nužudyti savo posūnių? O ko jie kalti, ponė? Prašau mane suprasti, aš juos užauginau. Dar ilsėkis. Ponas Nadiras tau davė dar kelias dienas. Jums manęs ten nereikia? Leila susitvarko. Ir dar jį moka vokiškai, padeda su korespondencija. Supratau. Tada jokių problemų. Čia viskas gerai. Mėgaukis medaus mėnesiu. Gerai. Bet aš pasiruošusi dirbti, kada tik panorėsit. Gerai, mes tau paskambinsim. Lauksiu. Ką jis sakė? Kad Leila susitvarko. Tikrai? Leila bando pavogti iš manęs darbą. Ji netokia, juk tai laikina. Nežinau. Ponas Nadiras davė Leilai darbą, nes įmoka vokiečių. Labai gerai, Leila. Puiku. Ponia Nadirai, paleiskit mane. Prašau. Juk Aiša grįžo. Prisiekiu, niekam nieko nesakysiu. Palauk, Leila. Mes tik pradėjom. Te būsiu prakeikta, jei ištarsiu bent žodį. Maldauju, paleiskit mane. Klausyk, Leila. Kad tavim patikėčiau, turi įrodyti pati sau. Viską padarysi taip, kaip liepsiu. Gerai, pažadu. Padarysiu, ką liepsit. Tikiu. Dar nepraradau vilties dėl tavęs, nes viskas būtų kitaip. Gerai, prašau. Prašau. Gerai, mama, susiskambinsim. Bučiuoju. Būklė tokia pati. Jis intensyvios priežiūros skyriui. Jie bando pervežti jį į mūsų ligoninę. Jei taip, tai puiku, ligoninė reikalai susitvarkys. Melskis, kad dar 6 mėnesius tos temos neliestume. Dabar apie tai nebekalbėkim, prašau. Gerai. Temas išbraukime vieną po kitos. Jamano tema baigta. Ligoninės tema baigta.
Gerai, kada nors iš to pasijuoksim. Kas čia? Atsiprašau. Už ką? Už daug dalykų. Jei sutinki už viską, ką padariau. Ar atleisi man? Nebekalbėk. Ačiū už kantrybę. Tai kur sustojom? Niekur, juk dar nieko nepradėjom. Tai gal pradėkim? Gerai. Jos gražios. Sakyk tiesą, šios gėlės nuo pono Simo? Taip suprasta. Iš ligoninės? Kokios ligoninės? Nežinai? Asimas Šekibas, kai jie pateko į ligoninę. Kada? Jei nori naujienų, nieko gero nepasakysiu. Būklė kritiška. Ne dėl to. Apgailestauju dėl jūsų tėčio. Bet čia kita svarbi tema. Kas nutiko? Ta moteris iš ligoninės. Esra, nuo vakar mane atakuoja elektroniniais laiškais. Skambinėja. Atrodo, ji neužsičiaups. Ir aš to bijau. Jei susisieks su draugais ligoninėje, ji labai lengvai gaus duos dokumentus. Iš tikrųjų, daktaras Sedatas visus dokumentus turėjo paruošti man. Turiu juos paimti šiandien, kad jie neturėtų jokios informacijos apie mus. Žinoma, turim imtis atsargumo priemonių. Gerai, pasikalbėsiu su juo. Kas nutiko? Jį ištiko širdies smūgis. Kokia jo būklė? Stebimas, laukiam naujienų. O kaip tu? O ką aš? Jaudinamės dėl tavęs. Ten buvai ne tu. Ir buvo nejuokinga. Bet ne taip kaip jūs, visi iš manęs juokitės. Jie manai, eikš. Kas yra? Nieko, čia tarp mūsų. Klausykis atidžiai. Paimsi dokumentą iš ligoninės Altinkojui, bet niekam apie tai nesaky, gerai? Ir nežiūrėk, kas dokumente. Ten informacija apie Enderą. Niekas neturi žinoti. Net Mertui neužsimink. Sutarim? Ypač Mertui. Gerai, kaip norit. Tu geriausias. Parašysiu, su kuo turėsi kalbėtis. Jie žino. Kai nueisi, viskas bus paruošta, gerai? Dabar reik. Kur jis eina? Kai ką man atneš, negalvok. Sedefa, greičiau ateik. Ir aš užeisiu. Jis nori matyti tik dukrą. Ne, aš irgi noriu jį matyti. Dėl Dievo, Zude, nors šiandien nežaistų žaidimų. Kodėl negaliu įeiti, aš jau žmona? Turiu teisę jį pamatyti, bent 5 minutes. Prašau. Selimai, pasitrauk. Tėti. Eikš. Tėtuk. Kaip tu? Sedefa.
Ben ölüyorum. Aš mirštu. Tėti, tu pasveiksi. Dina. Paklausyk. Vasiyetimi değiştirmek istiyorum. Noriu pakeisti testamentą. Her şeyimi sana ve... Tu. Tolum ağzı. Ir anukas mertas. Paveldėsit viską, ką turiu. Tėti, dabar nelaikas apie tai kalbėti. Tau reikia ilsėtis. Pone, prašom išeiti. Tavo testamentas. Ar taip tinka įsimušyki vaikai? Neduok mums nei menkiausio daiktelio, kol nenusipelnėm. Tikrai nusipelnėt. Jūs man brangiausiai iš visų. Tu mums brangiausias, tėti. Tu mus vienyji. Nelaikas pasiduot. Ką be tavęs darysim? Tu stipri. Nestipri. Aš nestipri. Mama išėjo, sesuo išėjo. Nepalik manęs. Prašau, tėti. Aš neištversiu. Nepalik manęs, prašau. Nesielk su manim taip, tėti. Mylimasis. Kaip tu? Ponia. Pradėkim nuo šitos. Elegantiškai ir patogu. Batai. Bus gerai. Šitie. Naudosim visas madingas spalvas, gerai? Dėl aukštakulnių vėliau nuspręsiu. Beje, pasakyk jiems, kad modeliu suveltų plaukus. Ne kaip valka, tai šiek tiek tiks prie šios suknelės. Sveikas, Uzajau. Kaip tai keisi? Nupiešiai? Taip. Pažiūrėsim, ar patiks. Super. Nuostabus piešinys. Puikiai kokybė. Šaunu. Ačiū. Jei patinka, nupiešiu daugiau. Tai nelauk, iš karto pradėk. Uzajau. Džiaugiesi? Kaip sekasi? Puikiai, super. Aš tokia laiminga, kaip rojai. Greitai pradės fotografuoti. Niekur neik. Elife, pamatysi, nuo šiandien būsiu kitas žmogus. Vadinasi, nepaliksi manęs pusiaukelį? Pamiršk praeitį. Pažadu. Aš pasiryžęs. Pasikliauk manim. Gerai? Tikiu. Luktelik. Prašom, čia viskas, ko jį norėjo.
Ačiū. Perduokite linkėjimą poniai Sedefai. Perduosiu. Atleisk, Sedefa norėjo, kad kai ką padaryčiau. Galim vėliau pasikalbėti. Ne, tu įlipsiu į liftą, ten nebus ryšio. Pasikalbėsim vėliau. Iki. Mira, ganat. Orkunai, čia ne tavo reikalas. Bet tai niekada nesibaigs. Jie gali kartuoti gydymą kitą mėnesį. Gal turėsi priimti rizikingesnį sprendimą, jei nebus teigiamų pokyčių. Turi pasakyti šeimai ir jie manui turi pasakyti. Niekada. Jei būtum papasakus jiems grįžus iš Amerikos, nieko nebūtų nutikę. Orkunai, sakau, ne, nenoriu. Bet jis ir taip žino, kad tu gydaisi. Po visko, kas nutiko pavakar nakties, viskas baigta. Nebenoriu matyti ją mano akise. Tu verti jį tave skaudint. Mes puikiai žinom, ką jis apie mane galvoja. O tu man pažadėsi, kad Jamanas niekada apie tai nesužinos. Nenoriu, kad jis būtų su manimi iš gailesčio. Jei būtume kartu, nes aš sirgu, geriau išsiskirsim visam laikui. Išprasta ir įgarsinta SDI.